Ką padarėt vienam iš mažiausiųjų brolių, tą padarėte man. Buvau ištroškęs, vandens man davei. Buvau išalkęs, pavalgydinai. Buvau benamis, duris atdarei. Buvau aš nuogas, man rūbą davei. Buvau ligonis, mane tu slaugėjai. Buvau belaisvis, mane aplankėjai. Buvau paklydęs, už rankos vedėjai. Buvau keleivis, nakvynę davėjai. Buvau nuliūdęs, mane raminai. Širdgėlą spaudė, mane supratai. Pagarba žmogaus orumui ir nesmerkiantis požiūris į gyvenimo būdą, skurdžią buitį, neturtą, stokojimą, nuoširdus noras dalintis bendravimu, rūbais, daiktais, nuolatinis savanorystės darbas, suteikiant pagalbą savo artimui, visa tai katalikiškos organizacijos Caritas veikla, kuria siekiama mažinti skurdą, socialinę atskirtį ir pažeidžiamiausiems visuomenės sluoksniams tarnauti Kristaus dvasia. Vilkaviškio vyskupijos Caritas tai yra religinė organizacija, viena iš vyskupijos kurijos veiklos sričių ir tai, kaip dabartinis popiežius ypatingai Pranciškus pabrėžia, tai yra bažnyčios pastoracinis instrumentas. Tai reiškia, kad iš tiesų Caritas yra, iš jau pats žodis pasako, kad yra artimo meilės tarnystės organizacija, tai yra rūpinasi artimo meilę, pagalba žmonėms, tačiau labai dažnai jinai yra neteisingai suprantama, nes kai išgirsta žmonės žodį Caritas, tai iš karto įsivaizduoja, kad tai kažkokių materialinių vertybių ar gėrybių dalintojas, ar tai būtų rūbais labdara, ar maistu, ar panašiai. Tačiau, skaitant popiežiaus mintis ir žvelgiant į visą bažnyčios organizacijos, tą Carito veiklą, tai mes matom, kad Carito organizacijos tikslas ir uždaviniai nėra tik tais medžiaginių vertybių dalinimas ar pagalba žmogui, bet taip pat yra ir dvasinių vertybių, kadangi mes esam religinė organizacija ir pastoracinis instrumentas bažnyčios, tai mums taip pat rūpi, kad žmogaus siela taip pat galėtų aukti, galėtų vystytis ir kad žmogus tas dvasinės vertybės taip pat gautų. Nes, kaip žinome, daugelio atvejų skurdo priežastis yra ne kažkokie materialiniai trūkumai, bet tie materialiniai trūkumai yra pasiekmė to, kad žmogus labai dažnai yra savo viduje skurdus ir, na, neabsoliutinu gink Dievę, bet dažnai tai būna, kad kažkokios tai dvasinės problemos žmogaus sukelia ir jo materialų į skurdą. Pagalbos centras Rūpintojėlis atsirado dar prieš man tampant Vilkaviškio vyskupijos Caritas direktorium, kadangi ilgus metus Vilkaviškio vyskupijos Carito reikalų vedėja buvo gydytoja Emilija Montvilienė ir jinai rūpinosi irgi, kadangi pačiu sukūrimu Carito rūpinosi ir buvo kūrėja arba viena iš kūrėjų Carito ir mūsų vyskupijoje. Ilgus metus jinai taip pat buvo visos vyskupijos Carito reikalų vedėja ir jos rūpesčių čia buvo įkurtas tas pagalbos centras Rūpintojėlis kartu su Marijampolės garbės piliečiu Klemensu Rotinghausu. Jie tokia subrandino idėją, kad čia galėtų būti centras, kuris galėtų teikti žmonėms ne tik materialinę pagalbą, bet taip pat galėtų teikti ir dvasinę, psichologinę pagalbą, žodžiu, su priklausomybėm esantiems žmonėm, įvairiom lygom sergantiem galėtų būti teikiama pagalba. Tai čia su Klemensu Rotinghauso pagalba ir Vektos Carito pagalba buvo įsteigtas pradžioje tas Rūpintojėlis, jisai ten dar tik šito pastato dalis tada veikė, ten buvo tokia maža vaistinėlė, kur žmonės galėdavo gauti įvairių vaistų, kuriuos mes gaudom, kaip vyskupijos Caritas gaudavo kaip labdarą. Taip pat ir rūbų šiek tiek pasidalinimas vyko ir ta veikla čia prasidėjo būtent tokia, buvo netgi bandyta rašyti projektą Alzheimeriu sergantiems žmonėm ir jų šeimos nariam pagalba, nes kaip žinom, jeigu žmogus sunkiai serga šeimoj, tai problemų turi ne tik jisai, bet turi visa šeima. Ir labai dažnai daugelis mes organizacijų susikoncentruoja į pagalbą tam sergančiam žmogui, bet labai dažnai pagalbos reikia šeimos nariams. Ir vienas iš tikslų yra, kad tą pagalbą gautų taip pat ir šeimos nariai. Tiek per įvairius mokymus, tiek per
per kažkokią tai galimybę juos kuriam tai laikui, kad kažkas pavaduotų, kad jie galėtų šiek tiek laiko skirti ir savo reikmėm ar kažkam. Na ir žinoma taip pat, kad su tais žmonėm irgi būtų jiem kažkokia tai veiklos galimybė suteikiama. Nuo 1989 metų į Lietuvos karito veiklą aktyviai įsitraukusi ir 1991 metais įkūrusi Vilkaviškio vyskupijos organizacija Caritas, gydytoja Emilija Montvilienė nuėjo ilgą ir prasmingą savanorystės kelią. Plėtojo karitatyvinę veiklą vyskupijoje, būrė savanorius, kartu su jais teikė pagalbą vienišiems ligoniams, nelaimių paliestiems ir krizių ištiktoms šeimoms. Gydytojos rūpesčių 2004 metais buvo įkurtas pagalbos centras Rūpintojėlis. Kai Caritas vaistinė baigė savo funkcijas, nes atsirado jau daugiau tokia iš valstybės pusės, iš medicinos sistemos pusės, visuomenės rėmimas kompensuojamais vaistais, kad jau žmonės pradėjo gauti lengvatiniu būdu tos vaistus, jau Caritas vaistinė nebebuvo tokia labai aktuali. O iki to laiko, tai aš neįsivaizduoju, 12 metų mes daugybę brangių vaistų išdalinom. Ne tik Marijampolės žmonėms, bet ir viskupijos žmonėms, jeigu tai kokie vitaminai būdavo ar kokios slaugos priemonės, dalindavomės su visa viskupija, o jau vaistus pagal receptus, pagal informuodavau aš medikus poliklinikoj, kokių yra vaistų, išrašydavau, turėjom savanorių va čia dirbančių Caritas vaistiniai, tai mes gana sėkmingai dalinom tos vaistus. Tai aš nežinau, jeigu paskaičiuotume, už kokią tai sumą buvo atvežta per 12 metų tų vaistų ir gerų, labai brangių ir gerų vaistų, tai nežinau, tenai milijoninės sumos galbūt, ar kaip netgi. Tai va, nes vaistai brangus labai, dabar žmonės irgi dėjuoja, nors ir kompensuojami. Tai va, tai šita veikla, kai nutrūko paskui, ji buvo nebe tokia aktuali, ji buvo aktuali ir dabar aktuali būtų, bet jau mes, kai įstojom į Europos Sąjungą, jau mums patarė suktis patiem, kiek galima daugiau viską. Ir šitą veiklą reikėjo kažkuo pakeisti, nes jau jie nebeatvežė tų vaistų daugiau. Kadangi aš dirbau vaikų poliklinikoje ir mačiau tą visą didžiulę grėsmę iš mokyklinio amžiaus vaikų, kad plinta priklausomybės, rūkimas, ypač mergaičių tarpe, visokios kitokios negerovės, reikėjo kažkaip sustiprinti švietėjišką veiklą, būtent mokyklinio amžiaus vaikų tarpe. Rūpėjo padėti vaikų dienos centrams, Gelbėkit vaikus organizacijos veiklai, tai mes bendrom jėgom šį čia pagal projektus ir kvietėm tą kontingentą tokį. Tiesiog seminarus organizavom, projektus rašėm, pagal projektus gaudavom finansavimą, tai mes galėjom kviesti lektorius pačius geriausius iš Kauno, iš Vilniaus. Va, netgi Verygą buvom pasikvietę, seminaras buvo organizuotas socialiniams pedagogams, kurie čia tikrai pasisėmė labai tokios konkrečios reikalingos informacijos, kaip dirbti tą darbą. Rūpintojėlis yra Vilkaviškio vyskupijos karito padalinys ir jo veikla prasidėjo nuo gydytojos Emilijos Montvilienės svajonių iniciatyvų. Buvo pradėta platinti vaistai, tai čia buvo maža vaistinėlė įkurta,
Taip pat buvo ieškota rėmėjų pagalba padaryta, buvo pusės namo remontas, taip pat gydytoja pati savanoriavo taip pat gydytojas Greičius, Elena Žindikienė, Nijolė Kryžanauskienė, psichologinės paslaugas teikė už dyką. Ir tai buvo vien tik tai savanoriška veikla. Dažnai išgirstame faktus, jog dabar žmonės mažiau bendrauja, daug laiko praleidžia kelyje į darbus ir iš jų, mažai skiria dėmesio augantiems vaikams ar senstantiems tėvams, vis mažiau laiko skiria maldai ir vis rečiau susėda prie bendro stalo. O dar rečiau susimastome, jog kažkas neturi artimo, su kuriuo galėtų dalintis bendrystę, kažkas neturi ir stalo, prie kurio galėtų sėstis po sunkios darbo dienos. Kažkas neturi šiltų namų, kuriuose jaustųsi oriai ir saugiai. Dabar reikia nematerialios pagalbos. Reikia dvasinės pagalbos, reikia santykių žmonėms, bendravimo. Kadangi šiuo metu labai mes esame susvetimėję. Gyvename savo butuose, dažnai nepažįstame savo kaimynų. Ir būtent santykio kūrimas su kitu žmogumi, tai yra vienas iš prioritetų karito. Todėl užėjus žmogui kažko tai paprašyti pas mus, nes visada siūlome arbatos, prašome prisėsti ir pabandome pasikalbėti su tuo žmogumi, kviečiame ir kitą kartą ateiti tos arbatos. Nes atsiranda bendravimas ir santykis ir labai dažnai tas pasikalbėjimas išsprendžia visas problemas. Pagalbos centras Rūpintojėlis – tai organizacija, kurioje specialistai konsultantai teikia ne tik informacinę, psichologinę ir socialinę pagalbą, vykdo prevencinę švietėjišką veiklą, bet ir skolina kompensuojamą techniką, nuolat vykdo projektinę veiklą. Šiuo metu mes vykdom neįgaliųjų projektą, tai yra finansuojamas per neįgaliųjų departamentą, socialinės reabilitacijos projektas neįgaliesiems. Jo tikslas yra vykdyti užimtumo veiklas neįgaliems asmenėms, taip pat yra teikiama asmeninių asistentų paslauga, tai reiškia, socialinis darbuotojas vyksta į namus pas žmogų, pas neįgalų asmenį ir padeda jiems tvarkytis buityje, spręsti įvairias buityje kylančias problemas, taip pat palydi į gydymo įstaigas, įvairias institucijas, kur tik tai turi žmogus kažkokių tai problemų, kurias reikia įspręsti. Taip pat vyksta užimtumo veiklos, tai žmonės, asmenis asistentas ir aš pati atsivežam į Rūpintojėlį ir kaip ir šiuo metu šiandien vyksta dekupažo užsiėmimai. Tai yra labai mėgstami klientų, taip pat dirbame su priklausomybėmis, vykdom per Marijampolės savivaldybę finansuojamą projektą. Tai konsultuojam priklausomus asmenis, per metus konsultavom praeitus apie 20 asmenų, esam įsiuntę gydytis į reabilitacijos centrus, nes kai dirbam su socialiniais rizikos šeimoms, vykdom šeimų projektą, finansuojame per socialinį darbo ir apsaugos ministeriją. Tai ten yra socialinių įgūdžių ugdymo veiklos, profesinis orientavimas. Per metus konsultuojam apie 20 šeimų socialinių įgūdžių ugdymo programos metu, tai padedam, mokom bendrauti su vaikais, mokom spręsti konfliktus, mokom, padedam, jeigu reikia susitvarkyti įvairius dokumentus. Neįgaliųjų projekte dalyvauja 50 asmenų. Viena užsiėmime dalyvauja iki 10 asmenų. Bet vykdėm paskui Europos Sąjungos finansuojamą projektą, ten dalyvavo 146 asmenys visų. Tai ten Europos Sąjungos projekte turėjom juos ir įdarbinti tuos asmenys, tai prasme, apie 30% turėjom padėti susirasti darbą ir
padėti darbo rinkoje išlikti iki pusės metų, darbo vietą išlaikyti iki pusės metų. Šiandien neįgalus asmenys, vieni darbingo amžiaus, kiti jau sulaukė senatvės pensijos, amžius neribojamas nuo pilnametystės, nuo 18 metų šitam projekte pas mus gali dalyvauti. Tai vienu žodžiu, pagal galimybės, kas tik tai pajėgė dar nulipti laiptais ir įsėsti į mašiną, tie ir gali čia dalyvauti. Mūsų tikslas, galima sakyti, kas svarbiausia iš mūsų yra išklausyti asmenį, išklausyti žmogų. Net kartais negali nieko padėti, bet bent žmogus išklausytas ir jis pasijaus geriau išeis laimingesnis, negu atėjo į čia. Turime Sigitą, kuris labai mielai atvažiuoja ir čia pabūna tik vien dėl to, kad jis galėtų pasikalbėti. Tai vat ateina, pasikalba ir jau jaučiasi, jiem daug geriau, jis daug ramesnis būna. Kitiems tas bendravimo poreikis visiems iš tikrųjų yra. Tiesiog netgi renkas pas mus neįgalių tam projekte, neįgalių asmenų savipagalbos grupė. Tai jie sueina, susėda, geria arbatą ir dalinasi savo problemomis ar džiaugsmais. Kiti žmonės, tai yra neįgali ir mutė, taip pat romutė, jūs viena kitai padeda, talkina, jūs ir gyvena beveik kartu, galima sakyti. Tai vat, viena kitai, abi dvi labai sunkiai vaikšto, bet romutė tai ir kalba labai sunkiai, ir tiesiog su romutė bendraujant, net telefonu sunku susikalbėti, žinutės labiau rašai. Tuo metu, kai lankėmės pagalbos centre Rūpintojėlis, vyko meno terapijos užsiėmimas, kuriame neįgalieji asmenys įvairius daiktus dekoravo dekupažo techniką. O pakalbinti jie dalinosi šiltais žodžiais ir dėkingumo kupinomis mintimis. Aš taip myliu karitą, kad man pirmadienį pasakė, kad bus karitas penktadienį. Aš viską jau susidėliojau, visą savaitę laukiau. Jau man nuostabu ateit čia, jau Giedrutė kokia faina pavadovė. Ir nuveža, ir parveža, nu to ko daugiau reikia. Tai tik tai dirbti norėk, spalvų ko nori pasirinkimas. Nepaprastai myliu karitą. Atėjau dėl to, kad noriu su manim pabandrauti, padaryti va tokį. Dėl to ir tepo. Ar kiekvieną savaitę? Tai? Kiekvieną savaitę, taip. Kiekvieną penktadienį, arba antradienį. O te būna. Visą laiką. Ten į karitą, kai dažniausiai turi problemų, kad esi spręs, kad nenuait, kur nereik, pabendrauti, pasikalbėti, ką žinau. Nu šiaip faini žmonės, linksma tiesiog, nu ir laikas geriau praeina. O ką darytumėte, jei nebūtų rūpintojėlis? O nežinau, žinokit, tikrai būtų tragiška turbūt, nes tikrai daug Giedrei padėjo. Ir kai buvo sunku ir nelengva ir patarė, ką daryti, kad būtų geriau ir tiesiog norėčiau padėkoti, ačiū ir na, kad visą laiką išliktų savimi, kad būtų linksma, kad patartų padėtų toliau. Aš į karitą ateinu pas savo dvi mamules, tai pas Aušrytę ir Giedrę, man iš tikrųjų jos labai daug padeda. Kaip ir astai, dėl sunkumų ir šiaip pasišneki, ateinu ir drabužių, kai reikia, aišku, ne tik savo, bet ir kitiem. Šiaip patinka būti čia, taip pat darau rankdarbius išskyrus šiandien, dekupažas, šiaip, nežinau, užsiimu papuošalais, gaminu, nes iš tikrųjų labai daug išmokau čia, iš tikrųjų labai džiaugiuosi, kad yra karitas. Ir ne tik dėl savęs, bet ir dėl kitų žmonių, kuriems padeda ir smagu. Ačiū, gyvuokit, būkit laimingi ir sveiki. Tik tiek. Labai smagu, labai gera, labai šilta. Ačiū. Žmogui, nuo kurio visi nusigrėžia, kuriam nusvyra rankos ir atrodo apleidžia jėgos, ištiesta pagalbos ranka ar ištarta žodis gali tapti lemtingu išgelbėjimu. Karitas Lietuvoje vienyje daugiau nei 4000 savanorių, kurie padeda skurdžiai gyvenančioms šeimoms, gatvės vaikams, jaunimui,
benamiams, vienišiems ir ligotiems senoliams, smurtą ir išnaudojimą patiriančioms moterims ir kitiems žmonėms, kuriuos kamuoja sunkus dvasiniai ir materialiniai nepritekliai. Asmeninė patirtis dalinai gal kažkiek paskatino suvokimas kitokio gyvenimo šiek tiek. Nes, sakau, man po 40 metų viskas kardinaliai keitės gyvenime ir tom džiaugiuosi, nežinau, nes nu, visiškai kitokie supratimai atėjo pas mane gyvenimą ir visokios akcijos, ta prasme, maisto banko akcijos, katros jau 2 metai, kai dalyvauju, tai man jos tokios labai smarkiai kažkaip palietė ir tasai dalyvavimas toje akcijoje, kad gali, nu to gali jaustis gerai. Paprasčiausiai gal žmogui suvokimas toks kitokios medalio pusės. Žmonės pastovi įsivėlė tokią rutiną, kad jie negali atsiplėšti ir net negali pagalvoti, kad galėtų kažką daryti, skirt save ir negali nusimti kaukių žmonės tokie. Tai paprasčiausiai reikia daryti žingsnį. Vienintelį žingsnį daryti link to savo tikslo, jeigu viduj kažką tikrai nori, kažkas tau kirp viduj, tu nori kažkaip save realizuoti, nori padėti žmogui, kad tu žinai, kad tu galėtum kažkom padėti. Ir nėra kur stovėti vietoj. Nu, čia svarbiausia pirmas žingsnis. Tiem žmonėm, kad jie norėtų kažką daryti tokio panašaus, tai padėti savo noriauti. Nebijot, paprasčiausiai kitų žmonių nuomonės. Negalvot, ką pagalvos kaimins, negalvot, ką pagalvos draugai, ar dar kažkas. Paprasčiausiai pajus viduj ir daugiau tas nieko nereikš. Mums reikia labai profesionalių savanorių, nes apmokinti šiuo metu neturime žmogiškųjų išteklių. Bet jeigu žmonės yra išėję į pensiją, pedagogai, medicinos seserys, psichologai, tikrai kviečiame ateiti į rūpintorėlį savanoriauti. Nes kai turime profesionalių savanorių ir jie gali jau iš karto sutikti žmogų, gali su juo jau pasikalbėti, tikrai mums yra didelė pagalba. Šiuo metu turime profesionalų savanorį, tai yra Toma, kuris gali konsultuoti priklausomybės klausimais žmonės. Aš manau, žmogus turi jausti šitą, kad ir suprasti tą, kad norint būti laimingu, reikia daryti kitą laimingu. Ir tai toks grįžtamasis būna veiksnys, nes kuo daugiau kažką gero padarai, tuo pats jautiesi laimingesnis ir norisi dar daugiau daryti. Laiko visuomet galima šiek tiek rasti. Gal vienas gali labai puikiai slaugyti ligonius, gal kitas daugiau gali švietėjišką veiklą atlikti, gal kitas nori lankytis šeimose, juk tiek yra suvargusių šeimų, ne tiek galbūt materialiai, kiek dvasiškai. Jausmą, apimantį duodant žmogui tai, ko jam labiausiai reikia, patiria visi, kurie jau nebenaudojamus daiktus ar drabužius aukoja Vilkaviškio vyskupijos karito pagalbos centrui rūpintojėlis. Rūbai avalynė, patalynė, baldai, indai, buitiniai technika, žaislai, vaikiški vežimėliai – visa tai, ko reikia stokojantiems, nelaimių ištiktiems ar nuo gaisrų nukentėjusiems asmenims. Dabar gaunama labdara, gauname ir iš Danijos, ir iš Vokietijos, ypatingai paklausius yra lovos ligoniams, tai yra kompensacinė technika, vežimėliai, taip pat gauname ir rūbų, nes kaimuose rūbų tikrai dar žmonėms reikia. Ir atvažiuoja į čia iš visos Vilkaviškio vyskupijos parapijų, karito vedėjus ir jos įsiveža tuos rūbus, išdalina mažuose kaimeliuose rūbus. Taip pat ateina žmonės iš
iš gatvės pasirinkti rūpintojėlį, nes na, žmonės labai dosnius yra Marijampolėje ir jie tikrai tų rūbų prineša ir daiktų ir indų ir atėję čia gali na, ir mūsų globojami žmonės pasirinkti ir netgi paprasčiausiai iš gatvės užėję pasirinkti tų rūbelių, jeigu reikia. Čia tikriausiai Marijampolėje na, iš Karito padalinių vienintelė vieta, kur gali atnešti, atvežti ir tikrai atveža labai daug rūbų, labai daug tikrai ir patalynės ir tikrai geros kokybės, kad žmogus gali paėmęs iš karto ir nešioti, nes tikrai prašome, kad būtų geros kokybės, kadangi gerbiame to žmogaus, kuris nešios orumą. Nesvarbu, kad jisai galbūt yra benamis arba jisai nepasiturinčiai gyvena, bet jis yra žmogus ir na, jisai yra Dievo vaikas ir mes norime, kad jisai gautų pagalbą kokybišką ir tuos rūbelius kokybiškus. Dabar tas rūpintėlis yra tapęs tokiu centru, kur taip pat žmonės žino, kad čia 5 dienas į savaitę darbo laiku visada ras dirbant žmonės, mūsų karietas bendradarbius ir vieni atneša čia labdarą, kiti ateina pasimti iš čia labdaro, žodžiu, vyksta toksai taip pat judėjimas, toks gyvas centras. Ir buvo tas tikslas, tokia idėja, kad tas pats žodis buvo parinktas labai taikliai rūpintojėlis, kad čia būtų centras, kuris rūpinasi. Rūpinasi čia ir dabar konkrečiu žmogumi, kuris atėjo ir kuriam ta pagalba reikalinga. Jeigu jam dabar reikia pavalgyti, mes bandom, kad čia jis galėtų kažkiek kažką pavalgyti. Jeigu reikia išgerti karštos kavos ar arbatos, kad jis galėtų tai padaryti. Kad karitas galėtų ką nors duoti kitiems, tai kažkas prieš tai turi duoti karitui. Tai mes taip pat tampam tuo centru, kur žmonės galbūt patys neturėdami ar laiko pakankamai, ar galimybių, ar noro, ieškoti, kam galėtų jie padėti, jie visada tą gali padaryti per mūsų organizaciją. Ir tokiu būdu jie, duodami kažkokias tai materialinės ar dvasinės vertybės, ar savo laiką, jie taip pat gali padėti tiems, kuriuos mes žinom, kam reikia tos pagalbos. Kasdien organizacijoje Caritas skleidžiasi pagalba ir rūpesčių apipinta gailestingoji meilė. Šį kartą, atsisveikinant su Vilkaviškio vyskupijos pagalbos centro rūpintojėlis lankytojais ir rūpintojais, norisi visiems priminti, jog Caritas nėra šalia bažnyčios. Caritas yra neatsiejama mūsų gyvosios bažnyčios dalis. Nors mes visi esame skirtingi, tačiau galime praturtinti vieni kitus, papildydami bendrystę savo buvimu, materialiniais ištekliais ir širdies turtais.